Treneris, sveikinimai su pergalė, gal ir norėtųsi su daugiau įvarčių, su daugiau kokybės pergalės, bet ko gero svarbiausia 3 taškai. Koks būtų jūsų vertinimas rungtynių ir komentaras? Norėtųsi geresnės realizacijos, iš tikrųjų tokių progelių, pusprogių ir progų, sakyčiau, turėjom, galėjom užsibaigti ramiau rungtynės. Sezonas eina į pabaigą, visos rungtynės nėra lengvos, netgi sunkios, galiu pasakyti, šiandien 0-1, bet Dainava irgi pabaigai turėjo tokių pavojingų smūgių, baudos smūgių ir pakelimų, tai norėtųsi geresnės realizacijos ir ramiau užbaigti rungtynės. O dabar svarbu 3 taškai ir einam į rinktynių pertrauką truputį atsipūsti ir pasiruošti paskutiniai sezono dalį. Panašu, kad dabar labiausiai ta realizacija ir patį žaidėją veikia Georgievičių, kuris po jam nesėkmingo epizodo, kai nepavyksta įmušti, rodo ir emocijas. Kažkiek neprimena gal ir sezono pradžios, kai Georgievičius irgi sezono pradžioje jis pakankamai vėlai atsidarė, o dabar vėl 3 rungtynės paeiliui be įvarčių. Žaidėjas matomai banguoja, kuo dažniau neįmuša, tuo tikriausiai psichologiškai sunkiau. Tai duodu kuo daugiau minučių, kad pagaliau atsidarytų, nes dar 5 rungtynės likę ir noriu, kad jis tai padarytų. Nepavyksta, tikiuosi lygiai tokio pat atsidarymo kaip ir vidury sezono, kada pradėjau mušti po 4 per rungtynės. Dabar bus pertrauka, bet nemaža dalis į Lietuvos rinktinę iškeliauja, kiti jau 21 rinktinę. Koks galbūt bus jūsų planas su likusia komanda? Truputį atsipūsim kelias dienas, po to planuojam draugiškas rungtynės dar sužaisti, tai nieko nekeičiam. Kaip sakiau, liko 5 labai svarbios rungtynės, turime tam būti pasiruošę ir tai padarysim. Šiandien Transinvestas užsitikrino tą pirmą vietą, ko gero ir jūs jau laukia to momento? Tai žinoma, laukiam, bet kaip matot, niekas nežada mums lengvo kelio, mes jo ir nelaukiame. Tai norėtųsi tų lengvesnių rungtynių, lengvesnių pabaigų, bet matomai kovosime iki pat pabaigos. Ačiū.